o ko tai priklauso, einant tolyn, einant link tapatybės atradimo ir tapatybės gydymo. Ir aš jums kalbėjau apie tai, pasiremdamas tokia ypatinga knyga mano požiūriu mūsų tokioj visuomeniai, tai amerikiečių chirurgo, mediko knyga, ne chirurgo, bet psichiatro knyga išgyja. Ir vat jis ėmėsi tokioj ypatingos užduoties patyrinėti tai, kas lieka už medicinos žvilgsnio, paribiuose, tos spontaniškus išgyjimus. Na, ir tai jie lieka netyrinėti, yra oficialiai skelbiama, kad jų pasitaiko labai nedaug, tai kažkokie tai atsitiktiniai atvejai. Bet kai pasirodė, kai jis pradėjo tyrinėti, tai pasirodė, kad jų yra gana daug. Jis buvo užverstas elektroniniais laiškais žmonių, kurie norėjo pasipasakoti apie savo atvejus. Ir kai jis jau keletą metų patyrinėjo ir pradėjo skaityti paskaitas gydytojams apie tuos spontaniškus išgyjimus, taip ir sako, aš paklausiau ten auditoriją gydytojų ir klausiau, ar jūsų praktikoje buvo nors vienas toks netikėtas, nepaaiškinamas, spontaniškas išgyjimas, tai pakilo miškas rankų. O kai paklausiau, kas iš jūsų šitą atvejį aprašė, paskelbė, ne viena ranka nepakilo. Tokie dalykai lieka nepastebėti ir gydytojai. Kai atsitinka tokie atvejai, jie jaučiasi tarsi sugėdinti. Geriau apie tai nekalbėti, jeigu tu pradėsi nekalbėti, tai išgirsi savo kolegų aštrią kritiką. Būtent aštrią kritiką. Ir va, jis tyrinėjo šitos spontaniškus išgyjimus, tai pasirodo, tam nu, priežastis tai yra labai, labai įvairius. Ir jis priejo išvados, kad tie spontaniški pagimai priklauso nuo įvairių priežasčių, tai ir nuo mitybos pakeitimo, ir nuo reakcijos į stresą, ir nuo tai, kaip žmogus susitvarko su savo vidinėmis nabėdomis, ir nuo žmogaus fizinės veiklos, nuo darbo, kokį jis darbą dirba, bet pasirodo pagrindinis dalykas tai yra tapatybė. Tapatybės išgydymas, tai yra paties gyvenimo išgydymas. Ir va dabar mes kalbėsime toliau, tai ką aš jau praėjusią kartą pasakiau, tai aš tęsiu ir toliau, tai visų pirma klausime, kokia bus ta žmogaus tapatybė mūsų skaitmeninėme amžiuje. Kai dabar einama į dirbtinį intelektą ir žadama, kad žmogaus kūnas taps amžinas, o sielai vietos nebelieka šitame dirbtinime intelekte. Tai va, kokia bus ta nauja žmogaus tapatybė ir kur būtent mes jos ieškot, kur būtent mes jos ieškosime. Na ir prie tos naujos tapatybės pas mus jau pamažu vakarų civilizacijos žmonės jau pratina, kalbama, kad lytinė tapatybė gali netitikti lyties, kuri tau buvo priskirta gimstant, taip sakoma. Ir kalbos apie lytinę tapatybę, nu, dar labiau atitolinamus nuo tikrosios tapatybės. Ir tavo lytinė ne tokia, kokia į tau buvo priskirta, taip dabar sakoma jauniems jis. Ir tu pats ją gali nusistatyti, o jei gali nusistatyti, tai gal ir ji bus ta tikroji. O galbūt ir jis bus ta tikroji. Ir skaitmenizacijos amžiuje, aš taip ir sakau, kad dabartinis amžius tai jau yra skaitmenizacijos amžius, kai viskas vis labiau ir labiau skaitmeniname. Skaitmeniname ir po truputį skaitmeninamas ir žmogus. Taigi skaitmenizacijos amžiuje prabilt apie galimybę žmogaus biologinį kūną pakeisti techninę įrangą, kurią būtų galima nuolat atnaujinti, o perkelus į tą techninę įrangą, programinę įrangą. Tai yra suskaitmenizuota proto, apie ką jau labai realiai yra iki kalbama. Žmogus taptų nemirtingas, idėja lyg ir viliojanti, tačiau joje nebėra vietų žmogaus sielai. Ir šitoj techninės ir programinės įrangų jungtis, nors ir vadinama gyvybė, tačiau tai jau nebe biologinė, bet tai jau technologinė gyvybė ir jo labiau tai nebe žmogus.
dirbtinio intelekto kūrėjai tai vadina singuliarumu, susiliejimu. Biologinio žmogaus susiliejimu su technologijomis, bet ką tai reiškia? Kol kas tai nėra jokio atsakymo, tai vadinama ir mokslininkų tarpe, tai vadinama juodoji skylė. Nežinia, kas ten bus, jei mes pateksime į tą juodąją skylę, kokie iš ten išeisime. Tai vat kyla didelis pavojus ne tik žmogui, bet ir visai civilizacijai, visai iš žmonijai. Kūno nemirtingumas, apie kurį kalba skaitmenizacijos pionieriai, yra viliuojantis tik tada, kai žmogus yra pamiršęs savo tikrąją esmę. Ir klaidingai tapatinasi su savo iliuziniais, kaip sakydavo Vydūnas, su pragaištančiais pavydalais. Kaukėmis, vaidmenimis ir kitais apvalkalais susitapatinusiems su kūnu, nemirtingumas yra patrauklus, nes tie, kurie tapatinasi su kūnu, jie jaučiasi mirtingi, tai savaime aišku, tai jiems nemirtingumas yra patrauklus. Tačiau plačiau mąstantis dirbtinio intelekto kūrėjai jau skambina pavojaus gyvarpais ir ragindami atsitokėti ir imtis apsaugos priemonių prieš dirbtinį intelektą, iš kurio tiek daug tikimasi, nes tas dirbtinis intelektas gali ištrūkti iš žmogaus kontrolės ir pražudyti patį kūrėją. Žmogus yra priešybių jungtis, aš tą nuolat sakau, tik tą sunku įsisamonti ir suvokti savyje, palaikyti tą, savyje jausti tą priešybių jungtį. Tai sudėtinga, mūsų smegenys taip neįpratė būti tokioje būsinoje. Taigi žmogus yra priešybių jungtis, todėl jis dažnai patenka į paradoksalią padėtį. Vėlgi regime eilinį žmogiškojo gyvenimo paradoksą, žmogus ieško tai, kas jame yra. Tai, kas jame yra. Ir tai ieško nemirtingumo. O nemirtingumas jame yra. Ir patėtis nepanaši kaip anekdote kažkur tai girdėjo, kad eina žmogus vakare gatvė ir mato kažkokią žmogystę apie gatvės žibintą, keliais eina ir kažko tai ieško. Tai ką tu čia veiki? Tu atsako, raktus pamečiau. Ir ieško. Na, raktus, tai padėsiu paieškoti. Ieško ir nieko neranda. Tada jis ir klausia, ar tu čia tuos raktus pameti? Ne čia. Va ten, krūmose. Tai kodėl tu čia ieškai? Taigi čia šviesu, ten tamsu. Tai mes dažnai ieškome ne ten, kur pametėme. Ir va šitas va, žmogaus nesėkmingumo ieškojimas ne ten, kur pametėme. Ir todėl jis sėkmingai baigti negali būti. Va. Taigi, siekdami fizinio nemirtingumo, galime ne tik prarasti nemirtingąją sielą, bet ir sugriauti civilizaciją. Girdėjote apie žlugusias didingas civilizacijas, kurios mums primena, kad tai nuolat pasikartuojant istorija, kurią mums seka senovinės pasakos mintė arba padavimai pasakonės apie šitono ir žmogaus dėrybas. Čia aišku simboliškai. Žmogus nori gauti kažką tai neleistiną arba kenksmingą. Ir šetonas sako, gerai gausi tu ko nori, bet mainais turėsi atiduoti savo sielą. Nu, sakysite, kad tai mitas. Tačiau kas yra mitas? Mitas tai yra įvykis, kurio niekad tikrovėje nebuvo, bet kuris nuolat vyksta žmogaus viduje. Nuolat vyksta būtent žmogaus viduje. Ir kiekviena žlugusi civilizacija yra tokio žmogiškojo proto sandėrio su šėtonu liudininkas. Keičiasi tik tos vertybės, kurią žmogus nori gauti mainais už savo nemirtingąją sielą. Ankstesniais amžiais žmogus mainais norėjo gauti aukso arba kažkokių tai ypatingų galių. O dabar skaitmenizacijos amžiuje nori žmogus iliuzinio pavidalo savo kūno nemirtingumo. Kūno nemirtingumas tai yra iliuzinio pavidalo nemirtingumas. Ir mainai labai nelygus, jie įmanomi tik todėl, kad žmogus pamiršo ir nusisuko nuo savo esminės tapatybės. Taip iš dalies yra ir dėl to, kad gyvenimo šitame fizinėje pasaulyje sąlygos yra sudėtingos. Mes praktiškai beveik nejaučiame savo tikrosios esmės tapatybės, sielos, vadinkite kaip norite. Na, todėl žmogus ieško to nemirtingumo. Bet šitos sudėtingos sąlygos gali paskatinti savęs ieškojimą, jeigu mes pradedame eiti susivokimo keliu.
Ir visose senose kultūrose buvo, o kai kur ir dabar yra misterijos, slapti mokymai, vyravo religinė pasaulėžiūra, o dabar, 21 amžiuje, to nebėra, o religija yra pastumta į šalį, buvo ir visiems prieinamos susivokimą žadinančios mokymo priemonės, tai tam tikri papročiai, patarlės ir apėgos, kurios veikia daugiau pasąmonė negu sąmonė, negu protą. Ir būdavo karnavalinės dienos, kuriuose kaukėmis pridengti žmonių gyvaidai simbolizavo jų netikrumą, nors karnavalai kai kur išliko. Tačiau pamiršta jų gilioji prasmė. Kasmet būdavo kvailių dienos, per kurias būdavo išjuokiami visi valdovai, karaliai, šventieji, popiežiai ir kitokie sureikšminti ar susireikšminę asmenys. Tačiau į berod 16 amžių kvailių dienos buvo panaikintos, užtrauktos. O tai reiškia, kad tokia sureikšmintų ir susireikšminusių asmenų pajoka juos pradėjo žeisti. Nesuprato, kokia čia yra esmė ta pajoka. Būdavo renkamas kvailių į popiežius ir visokiais būdais napajokimas. Ką tai reiškia? Jie nebesuprato senųjų papročių reikšmės ir nebesuprato tikrosios ties sureikšminti, susireikšminę asmenis, kaip ir kiekvienas iš mūsų galime savo puikiausiai labai susireikšminti, nebesuprato savo tikrosios padėties, kad tas titulas yra tik laikina iliuzija. Karaliai turėjo savo juokdarius, kurie jiems nuolat primindavo valdžios trapumą. Šiandien karaliau tu sėdi sostė, o rytoj galbūt būsi nuspirtas kaip baravykas nuo koto. Ir buvo patarlės kalambūrai, pravardės, skaičiuotės, kuriuose simboliškai slipėdavo mintis apie žmogaus pavidalų laikinumą ir netikrumą. Buvo slapto vardo tradicija, kurios nesuprasdami dabar vadiname prietaru ar maginę apsaugą. Iš tikrųjų šis paprotys, slapto vardo paprotys, turi gilias šiais būtent susitapatymo laikais dažnai nebesuvokiama gilia psichologinė ir netgi dvasinė prasme. Sielos vardas yra kitas. Sielos vardas yra kitas. Apie tai aš daugiau ir nekalbu. Čia ypatinga tema ir šitoj temai aš pats nedaug pasikaustęs. Išnyko paprotys neminėti mirusio vardo, o ant kapinių paminklų rašyti vardą ne vardininko linksnė, bet naudininko linksnė. Ne Petrui, ne Onai, ne Petras, ne Ona, o Petrui Onai. O Petrui būtent Onai. Taip iš tikrųjų yra, o mes iliuziškai rašom, kad tai iš tikrųjų tai jie ten tarsi tebėra. Ir visą tai rodo gilėjantį susitapatinimą su medžiaginiu kūnu ir norą pratęsti jo laikinumą, nors bent akmenyje iškaltų vardu. Apie tapatybės paieškas ir susitapatinimą su tam tikru žmogaus pavidalu, vaidmeniu ar kaukė daug kalba ir psichologai. Gali ne tik susitapatinti, bet ir išsitapatinti, atsiskirti nuo to, kas yra tik tai iliuzinis apvalkalas arba pavidalas. Ir kai ypatingai tai prisireikia, kai tapatinimas su tam tikru gyvaimeniu gali labai apsunkinti ir dažnai apsunkina žmogaus gyvenimą. Psichologų žargonu tai vadinama identifikacija, tai yra susitapatinimas ir desidentifikacija, tai yra išsitapatinimas. Ir gyventami medžiaginėme kūne, tai yra gyvenant medžiaginėme kūne, susitapatinimas su pavidalais ir vaidmenis yra neišvengiami ir net būtini. Neišvengiami ir būtini, tačiau tai tas susitapatinimas turėtų būti suvoktas ir išgyvenamas kaip laikinas ir iliuzijas. Tačiau kai kaukės prie mūsų prilimpa, o tai būna gana dažnai, kai vaidmenimis sulaikome tikrovę, tada atsiranda didesnių arba mažesnių sunkumų. Ir žmogus anksčiau eidavo pas išminčių, žinį, kunigą, o dabar pas psichologą, eina ieškoti geresnės, tikresnės savosios tapatybės. Nors dažnai priežastis būna įvardyma kitaip. Kai kas tapatybės jau ieško Facebook'e,
O netrukus, ko gero, tapatybės paieškas jau mes pratęsime ir dirbtinėme intelekte. Va jau tas chat GPT jau su juo gali pasišnekėti ir tau atskleis, tau kokia toji tapatybė. Ir greitai ta prieiga prie chat GPT greitai bus jau kiekvien. Jau atrodo, kad ir dabar jau kai kurie pažankesni pionieriai naudojasi tokiomis galimybėmis. Ir ateina tokie įtikinėtojai, kurie gali įtikinti dirbtinio intelekto tam tikras porušis, kurie taip ir lietuviškai švertus, taip ir vadinasi įtikinėtojai, kurie tave gali įtikinti bet kuo, nes jie yra labai labai pasikauti, tai yra sukaupta visa informacija. Va šiais tokiais skaitmenizacijos laikais, kaip mes pajaukavom su viena įsvečius atėjau pa žmogų, tai sako, gal čia šitas, oi, jau išėjau, na fantomas, bet ne fantomas, tas kaip dabar. Astralas. Nu, žmogus, jis kaip gyvas, kaip tikras, talba šneka, tik tai gali per jį perėti kiaurai. Hologram. Tai vat, kad įsitikinu, kad tai, kad tu ne hologramą, tai prašau pasisveikinti už rankus, kad tai netuščiai vieta. Ir va tokie deepfake'as, va tai naujas žodis, tai yra giluminis fake'as, giluminė apgaulė. Kada tu kalbėsi, tavo žodžiu bus, tai yra tavo balsu bus kalbama, kad bus negalima atskirti, tai tu veiksi kaip tikras žmogus ir tai, ir niekas, ir tai bus beveik neįmanoma atpažinti, kad tai ne tu, tai vadinama dabar jau deepfake'u. Kaip deepfake'as. Ne, ta, kaip pavadinimas tas, nes neišgirdau pavadinimo, kaip reiškia, ai, deepfake. Čia angliškas žodis. Angliškas žodis. Ai, jo. Čia angliškas žodis, lietuviškai jau jis yra bandomas versti, tai yra klastajosti. Ai. Nu, panašiai kaip klastajosti, tai yra jau vienas iš tokių galimų variantų šito deepfake'o vertimo, tai yra klastajosti. Tai va, kai kas mes jau ieškom savo tapatybės ir dirbtiniam intelekte. Taigi vėlgi, kad jeigu išminčius ar kunigas ieškantį ar psichologas kreipia link tikrosios tapatybės, tai Facebookas arba dirbtis intelektas priešingai tave kreips vis labiau iliuzinės tapatybės. Kreips vis labiau iliuzinė tapatybė. Ir didžiausia problema yra ta, kad būtent tie pavidalai, vaidmens ir kaukės, su kuriais tapatinamis, jie nuolat keičiasi. Nesikeičia tik mūsų tikroji tapatybė, kuri dažniausiai taip ir lieka pamiršta šiuolaikinėme skaitmenizacijos pasaulyje. Na ir suvokti įvairių žmogaus pavidalų ir vaidmenų iliuzoriškumą, jų netikrumą, reiškia prabūsti. Reikia prabūsti, norint suvokti tų žmogaus pavidalų netikrumą, iliuzoriškumą, reikia prabūsti. Jungtinių Amerikos valstijų psichologas Šarlas Tartas apie tai yra parašęs knygą, kuri taip ir vadinasi Prabudimas. Na, jis yra transpersonalistas. Apie transpersonalį psichologiškai, kada užsimendau, bet šiaip Lietuvoje apie tai lietuviškai nėra nei vienos knygos. Tai yra transpersonalinė psichologija kalba apie tą dvigubą žmogus, taip sakyti, tą mažą žmogaus aš ir tą didį žmogaus aš. Na, panašiai kaip mystikai, kaip šventieji, kaip vidūnas. Ir remiasi visomis senomis religijomis ir taipogi naujausiais šiuolaikiniais psichologiniais atradimais. Jį aprėpia viską. Tai va tai jis todėl šitą knygą rašė, jis yra kitokios šiek tiek pakraipos psichologinis, yra transpersonalistas. Ir savo knygoje Tartas aprašo apie vairiusius tapatinimus ir kaip mus žeidžia pajuokiantis ir mūsų iliuzijas greunantis vardai. Ir kaip pavyzdį pateikia seną vaikišką skaičiuotį. Aišku, aš ten nežinau, ar ten angliška jo yra, ar ten jį sukurt Anglijoje, ar jungtinėse gyvalstijose, bet vat sena vaikiška skaičiuotė, kurios dabar nebeišgirsti,
lastos akmenis žaidžia mano kaulus, tačiau pravardės negali man pakenkti, vadink mane kaip, kaip nori, o tu pats esi padvėsusi žiūrkį. Tai va, tai senovė skaičiuoti. Vardai ir pavadinimai iš tiesų gali žaisti ir žaidžia, jeigu žmogus yra neprabudęs. Neprabudęs. Seniai papročiai ir patarlės, pavyzdžiui, vadink mane nors podu, tik nekiški pečių. Tik nekiški pečių. Va tai kreipdavo savęs suvokimą link tikrosios savasties, link tikrosios pavadinimo, link tikrosios na, tapatybės, bet ne link to tapatybės. Nelink to iliuzinio tapatybės, tos iliuzinės tapatybės arba na pavidalo, arba na kaukės, arba pravardės, arba būtent na pravardės. Na va, ir tai žmonėms padėdavo neįsižeisti, kai jos pataiko pajokos strėlis. Tai senovė buvo įprastas na, dalykas. Ir vaikus taipogi mažus pratindavo prie pajokų. Kad jis pats suvoktų, kas tai yra, kad tai yra netikra. Kad tai negali tavęs, neturėtų tavęs išeisti. Jeigu tu įsižeidi, tai tu slabakas. Kas dabar 21 amžiuje demokratinė civilizacija yra, čia reikia, dabar 21 amžiuje demokratinė civilizacija, žmonės nepajėgia psichologiškai pakelti pravardžiavimų ir neįsižeisti pajokiamas. Ir dabar panašios, kaip minėtų, naskaičiuotis dainuškos kalambūrai yra naikinami, išmetami iš knygų ir kitokios kultūrinės vartosenos. Jas vartuotis gali būti nubausti pagal neapykantos kalbos įstatymą ir stipriai nubausti. Tai keletas, tai yra keistas, na, netgi absurdiškas įstatymas, draudžiantis naudotis ypatingomis kalbos na, galimybėmis, tai yra simboliškumo ir daugiaprasmiškumo. Atrodo, kad šiuolaikinis žmogus visai nebesuvokia savo vidinės esminės tapatybės ir žmogaus savęs suvokimas tapo toks na, paviršutiniškas, kad jį taip stipriai žeidžia pajokiantis žodžis. Pajokiantis žodis. Atrodo, kad jis psichologiškai tapatinasi su jam primestu įžeidžiančių žodžių, primestu įvaizdžių, nes jis per teismą reikalauja paneigimo, kad jis toks nėra. Tai reiškia, jis su juos susitapatino. Ir savo gilį esmę suvokiantis dėl pravardžiavimo ar panašių dalykų neįsižeidžia, nes nesitapatina su primestais įvaizdžiais. Indų išminčius Vivekananda, jis prieš šimtmetį gyveno. Sakydavo, jeigu tave sužeidžia niekinantis žvilgsnis ar žodis, tai tu niekas. Tai tu esi niekas, tu nesuvoki savo tikrosios esmės, o tai su kuo nutapatinės, iš tikrųjų tai yra prabėganti iliuzija. Su kuo tapatinasi, tai yra tik tai prabėganti iliuzija. Na laimė, mes turime vidūną, kuriam savosios tapatybės suvokimas buvo bene svarbiausias gyvenimo uždavinys, nuo kurio sprendimo priklauso žmogaus gyvenimo kryptis, jo nuveikti darbai ir taipogi pasiekti laimėjimai. Ir ieškant savosios tapatybės, vidūno žvilgsnis krypo į ką? Į giliausią žmogaus esmę, į tą nesuvokiamąją šviesą slypinčią kiekviename iš mūsų. Tačiau yra įvilkta įvairius pavidalus, vaidmenis, kaukės ir kitokius apvalkalus, su kuriais žmogus linkęs tapatintis ir laikyti savąją tapatybę. Ir nedaug yra tokių, kurie panašiai kaip Vydūnas galėtų pasakyti, kad nuo vaikystės savo kilmę regi didžiajame slėpinyje. Vydūnas taip ir rašo savo raštuose, kad nuo vaikystės savo kilmę jis regėjo didžiajame slėpinyje. Vaikystės patirtis yra pačios skaidriausios, prisiminkime jas. Prisiminkime būtent tas vaikystės patirtis. Mūsų apie prisiminti tas vaikystės patirtis mažai kas skatina, bet tai reikėtų. Reikėtų netgi ne vieną prasme, aš vieną prasme noriu paskatinti prisiminti vaikystės patirtis, tai yra prisiminti savo pradžią. Nuo kada tu atsiradai, kur tavo pradžia? Kaip tu save suvokiai vaikystėje ir kaip tu suvoki save, na dabar ir koks yra būtent tas skirtumas.
Tačiau augant, žmogaus esmė, siela vis giliau pasineria į daiktiškumą, į medžiagiškumą ir mes pamirštame savo tikrą esmę. Gimti, kaip yra šito lietuvių kalboje, tai yra mygti, gimstant siela įminga. Vat kūdikį juokinti, kalbinti, tai reiškia žadinti. Žadinti sielą pasireikšti šitame medžiagne pasaulyje per kitokias bendravimo priemonės per kalbą. Kiekvienas kūdikis gali, jis yra sąmoningas ant tiek, kad su juo būtų galima pasikalbėti, tačiau jis nevaldo kalbos padarbų, nevaldo kalbos na padarbų. Vat smakre mes turime nadobūti ir vat kaip pasakoja senovinis liaudės na padavimas, kad gimęs kūdikis iki kol pradeda kalbėti, jis atsimena viską, ką jis patyrė iki gimimo, bet prieš pradedant kalbėti, angelas sargas jam paspaudžia smakrą, smakrė lieka dobūti, o vaikas pamiršta. Na, kai kurie dar ilgiau atsimena. Va. Ir gimusi ir apsivilkusi žemiškųjų rūbų siela vis labiau giliau įminga. Ir savosios esmės žadinimo ir prisiminimo vidūnas kartodavo susivokimo žodžius. Spindulys esu tos begalinės šviesos, kurioje gyvenu. Joje yra mano esmė. Amžinas esu keleivis, kuris nenuilstamai keliauja ir ant laiko kalvų statosi šventnami pasišvesti aukščiausiem. Aš keliauju į amžių slėpinį ir ieškau susivokimo aukščiausioje gyvybėje, iš kurios amžinai spindi išmintis, galia ir meilė. Tu tokia susivokimo formulė vienokia ar kitokia, panašia ar kitokia, reikėtų mums visiems apie tai kartoti, prisiminti, kad tai iš tikrųjų pajaustume, kad žmogus toli gražu nėra vien šitie regimi išoriniai pavidalai, susitapatinimai arba kaukai. Iliuzinės pragaištančias tapatybės galima vadinti sergančiomis. Ir norint pasveikti, reikia gydyti tapatybę. Gydyti tapatybę tai taipogi reiškia gydyti patį gyvenimą. Simboliškai sakant, mūsų tapatybė yra labai pasiligojusi ir serga. Ir sergantiems reikia sveikti. Sakome, būk sveikas, lik sveikas. Bet pamiršome, kad žodis sveikas tai reiškia ir visas. Sveikas obolys tai nei prapjautas, nei prapuvęs, nei prakastas, visas. Sveikieji skaičiai tai netrukmenų. Ir pamiršę savo savastį žmogus yra ne visas. Pamiršę savo tikrąją savastį žmogus yra ne visas, tai nesveikas. Psichologinė prasme nesveikas. Apskritai, jis pamiršė savo tikrąją savastį. Reikia gydyti visą žmogų su visomis jo tapatybėmis, nes jos yra būtent neišvengiamos, jos yra būtinos gyvenant šitame fizinėme na, pasaulyje ir gydyti ir tas tapatybės, kurias mums kiti priskiria ir kurias mes patys savo prisiskiriame. Būtiniausia ir pagrindinė laikinoji tapatybė yra fizinis kūnas, kuris neatsiejamai susijęs su jausmais ir mintimis. Ir su fiziniu kūnu mes labiausiai tapatinamės ir kai kalbame apie sveikatą bei gydymą, dažniausiai mintyje turime kūno sveikatą. Taip, dažniausiai mintyje turime kūno, tik tai kūno sveikatą. Vidūnas, kaip matėme, jisai tiesių taikymų eina link tikrosios tapatybės, esu spindulys amžinosios šviesos ir daugumai šis kelias yra per siauras ir per status. Tad mes norėdami būdami sveiki, gydome fizinį kūną. Tai yra platus kelias, kurio būtent eina dauguma, bet ir juo einant galima gydyti ir išgydyti tapatybės suvokimą. Ir šito keliu einant galima gydyti ir išgydyti tapatybės suvokimą. Na va, ir tokia mintis man ir kilo, kaip sakiau, perskaičius Jungtinių Amerikos valstybių psichiatro Jeffrey Redingerio knygą Išgyja. Tai va, jis tyrinėdamas tos įvairius išgyjimo atvejų, stebuklingo arba spontaniškų išgyjimo atvejus, jis nuolat susitikdavo taipogi ir su taip vadinamais gidūnais. Na, hileriais, celiteliai, rusiškai hileriai, celiteliai, gidūnai, kartais juos vadiname. Ekstrasensais, va tie, kurie gydo kitaip negu mūsų cheminė tradicinė medicina. Jis taipogi su jais ne kartą susitikęs buvo, dalyvavo kartu su jais ir televizijos laidose, kvietė, kaip sakyti, kaip ekspertą, kaip gydytoją
jis ten jis prieš kamerą gydo žmonės, o gydytojai tai yra tie, kurie patikrina, ar iš tikrųjų tas žmogus yra pagyjęs. Vat tas Redigeris taipogi aprašo vieną Jungtinėse valstijose gyvenantį mediką vardu Nemi. Na, sirų kilmės. Taip, jis yra ir gydytojas, bet kartu jis yra ir gydūnas. Va. Na, jis atsakomybė už tos išgyvus, tos spontaniškus, jis savo nepriskiria. Jis taip ir sako, tai ne aš, bet sako, tai gydo Dievas per mane. Tai per mane yra gydo. Aš sako, esu tik tai natarpininkas. Ir pats Redigeris pasikai apsilankė jau tokiam rimtesniam pokalbiu, atsisėdau, sako, aš netoliu jo, sako, jis mane nužvelgė, turite problemų su nugara. Taip, sako, nuo jaunystės sunkus darbas, nuolat man skaudėdavo stuburą. Na tai gerai, sako, aš tau nepagelbėsiu. Jis uždėjo nuo rankas ant nugaros, trumpai pasigeldė. Jis sako, skausmas dingo, stuburas, pasijutau, kad stuburas yra lankstus. Jeigu, na, skausmas dingo, bet ar ilga? Na, šitą atveju būna, tai buvo ilga. Kartais labai dažnai būna tai tik tai neilga. Na, ir tai buvo poveikis tik tai iš išorės. Va, jis taipogi savo knygoje aprašo ir kitus atvejus, kai vienas buvęs žmogus visiškas neįgalus, pasveiko per šitą gydūną, pasislankėsi ne vieną kartą, iki daugelį kartų, tačiau savo pagyjimą jis priskiria ne tik tam gydūnui, kuris dėjo rankas užrašė meldėsi, bet ir savo atlaidumui. Jis jautė, kad atleidus artimam šeimos nariui, kuris jį buvo labai skaudys ir kuris ant kurio jis labai piko iš kūno, pasišalino, kaip jis sakė, toksinas. Nu tai, kažkokie tai nuodai, tai galbūt ne fizinio pavidalo, bet tikriausiai kažkokiu tai energetiniu pavidalo. Ir va tas pyktis, ta nuolatinė neapykanta, žmogui iš tikrųjų gali labai labai pakenkti sveikatą. Tai jis taip ir sako, aš atleidau jam ir iš manęs pasišalino toksinas. Atleisti iš tiesų yra sunku. Neatleidimas, įsiskaudinimas suteikia man tam tikrą naudą. Kai aš įsiskaudinu, įsižeidžiu, kad mane taip įžeidė, tai aš galiu jausti jam piktus jausmus, galiu jam jausti kerštą ir kerštauti. Aš save pateisinu, neatleistamas. Čia va, kiekvienas dalykas turi savo kitą pusę. Kitą būtent savo pusę. Ir gerą būtent ir pusę. Bet tie neigiami jausmai vis tiek vienai par kitaip veikia, daugiau ar mažiau veikia žmogaus sveikatą priklausomai nuo tų jausmų stiprumo. O atleisti tai reiškia paleisti. Paleisti tai, ką aš savyje nešiuojasi, aiškiai tai mato kaip juoda kažkokį tai energetinį gniutulą. Jį reikia paleisti, kad jame į jį vėl galėtų ateiti šviesa. Na, ir atlaidumas apskritai yra siejamas su žemesniu kraujospūdžiu, mažesnė širdies infarkto rizika ir sugebančiu jų atleisti kitiems imunitetas taipogi yra stipresnis ir žmogus ir pats imunitetas taipogi yra gyveiklesnis. Kitas reiškinys, kurį tyrinėjo Redigeris ir kurį galima prijungti prie šito prie spontaniškų išgymo na priežasčių, tai yra placebo. Placebo tai yra lotyniškas žodis, lietuviškai išvertus reiškia pamaloninti. Šitas placebo sąvoka atsirado 18 amžiuje, kai gydytojai pamėgino apibūdinti tą praktiką, kurios dažnai imdavosi, norėdami atsikratyti įkyraus paciento. Gydytojų požiūrį tas pacientas jau beviltiškai, o pacientas vis tiek mane gydyk, man duok kažkokių tai vaistų. Kitas jau įsitikinęs, kad jam jau niekas nebepadės. Ir tada jam skirdavo vaistus, kurie to gydytojų požiūrį neturi jokios medicininės gyventės. Kažkokia tai kreidos piliulė, cukraus piliulė arba grinų gyvandens kažko tai nudažys.
O pacientas atkakliai neprašydavo. Na ir nors jis gydytojui atrodė nebeviltiškas. Ir buvo pastebėta, kad toks netikras kabutėse gydymas, cukraus piliulė arba vandenį iš tikrųjų veikė. Tačiau toks gydymas kabutėse buvo žinomas nuo pačių seniausių laikų. Ir va šito placebo poveikis priklauso nuo neokortekso stiprumo. Čia pavartojau tarptautinį žodį, tai yra nuo mūsų smegenų žievės stiprumo. Pats smegenų žievė, ta raukšlėtoji žievė, jį vadinama medicino neokorteksas, naujoji neo, tai naujas korteks žievė. Naujoji žievė, tai yra ta žievė, kuri smegenis, kuri žmogų padaro žmogumi. Jį galina jį logiškai mąstyti, samprotauti, abejoti ir taip toliau. Tad tai kuo daugiau abejonių, to placebo poveikis bus mažesnis. Anksčiau, kai žmonių neokorteksas, ta naujoji smegenų žievė buvo silpnesnė, kaip ir vaikų silpnesnė, tai placebas veikia žymiai efektyviau. Na ir pradėjus tyrinėti placebo efektą, statistika parodo, kad jis iš tiesų veikia vidutiniškai 35% dalyvių patiria stiprų placebo efektą. Tai yra vidurkis. Jis priklauso, o priklausomai nuo konkrečios lygos arba atitinkamų vaistų, placebo efektas vyruoja nuo 10 net iki 90%. Gali būti mažiau ir daugiau priklausomai nuo tam tikrų aplinkybių. Na va, ir pasirodo, kad kartais jis veikia beveik 100%. Buvo padarytas toks bandymas, atlikta nesudėtinga, paprasta kelio sąnario operacija, artroskopija, kai kelio sąnarys operuojamas, prapjaunant kelią ir ten koreguojant meniską. Skausmas ten yra kas nors tokio, artroskopija. Na ir atliko tyrimą, norėdami palyginti tikros ir tariamos artroskopijos rezultatus. Ir kai chirurgas tik tai padaro pjūvį ir nieko nedaro, tik užsiva. Tam pacientui atrodo, kad jis patyrė tikrą operaciją, nes yra labai paprasta, padaromas pjūvis ir paskui toj pat labai greitai užsiomas. Na va, ir pasirodė, kad tarp tikros ir tariamos operacijos nėra jokio skirtumo. Visi jie vienodai dažnai, vienodų statistinių dažnumų sakė pagerėjai, nurodė, kad nepagerėjai. Na ne visiems 100% nepagerėjai, bet jie visi vienodai. Ir tikrai operuoti ir netikrai operuoti, taip sakant, nepareiškė tam tikrą nepagerėjimą. Skirtumo nebuvo aptikta, statistiškai reikšmingo skirtumo tarp tų dviejų grupių, kuriems operacija buvo tikra ir kuriems buvo tik tai imituota, prapjaunant kelią, neaptikta. Matot, kaip stipriai veikia tas vadinamasis placebo efektas, o tai yra ne kas kitas, o kaip mūsų smegenys ir tai priklauso nuo, ir tai būtent priklauso būtent nuo tikėjimo. Yra aprašyta labai tokių unikalių atvejų, dokumentuotų atvejų, štai va 1957 metais buvo aprašytas ligonis Wrightas, angliška pavardė, šia turbūt tiksliai neteisingai. Ir perskaičiau, kuris merdėjo nuo vėžių. Jis taiga rinkoje pasirodė eksperimentiniai vaistai nuo vėžių ir jis buvo apie tai skaitęs tas ligonis ir meldė gydytoją, kad jam duotų tos vaistus. Davė ir jis po 3 dienų pasveiko ir buvo išrašytas. Po poros mėnesių spaudoje pasirodė pranešimai, kad tai klastoti. Ir tas ligonis raitas staigiai atkrito. Taigi būtent atkrito. Vėl sugrąžintas į ligonį ir gydytojas dar kartą nusprendė išbandyti. Ir jis tam ligonį pasakė, kad pranešimai tai buvo neteisingi ir kad jis gavo 2 sykius stipresnį šito vaisto formą. Na ir jisai suleido to atsei tikrai tos 2 sykius stipresnio vaisto, bet tai buvo tik tai grynas vanduo. Ir jis vėl pasveiko. Grįžo namo ir kai vėl po kelių mėnesių spaudoje buvo galutinai demaskuotas šitas vaistas ir jis perskaitė, jis greitai
vėžys sugrįžo ir spėjo numirti. Ir numirė. Ir po kelių dienų mirė. Yra placebas, yra ir nocebas. Yra placebas ir nocebas. Nocebas tai reiškia, kad tai neigiamas poveikis. Neigiamas poveikis. Ir va šitą nocebo efektą kartais studentai kambariuose paima ir suorganizuoja. Pagauda vieną kokį naujoką salagą na pirmą kursį, išrengia iki pusiau ir čia visų akivaizdoje kaitina šaukštą. Ir va tai kaitintą šaukštą mes tau pridėsim prie nugaros. Į laiko nakėlės ir tą šaukštą prideda, prideda šaltą ir nudegimo žymį. Ir nudegimo žymį atsiranda. Nudegimo žymį. Aš pats vieną kartą bendrabutį, kai gyvenau, aš tada druskos nevartojau, man buvo kraujo spaudimas, buvo prigrasinta man druskos nevartoti ir mes kambarį keturiese laiks nuo karto paėliui kepam bulvės. Ir su visą petelinę nešam į kambarį ir visi valgom. Na, aš nutariau išbandyti, iškepiau bulvės visai be druskos. Nešu į kambarį, oi, sakau, draugai, atleiskit, nu prisūčiau, tai prisūčiau. Nu, gal reikia mėginti valgyti. Nu, paragauja, na, sūrų, tai sūrų, bet valgyti galima. Suvalgyti visi, tik tada aš pasakiau, kad visai per druskos. Tai va šitą galima į nocebo efektą išbandyti. Svarbu, kad žmogus patikėtų. Reikia suorganizuoti taip, kad jis tikrai patikėtų. Tikrai patikėtų. Tai va, iš vaikų yra senas paprotys pirkti karpas iki tam tikro amžiaus. Pirkti karpas. O tai reikia, parduok man tas karpas vaikui. Ir jis parduoti, tai reikia užmokėti, būtinai reikia užmokėti, kad sandoris būtų tikras, jis to patikė ir smegenims karpos yra parduotos ir smegenims karpas pašalina. Bet jeigu jis jau nebetikė, jau tam, nuo tam tikro amžiaus šitas metodas jau nebevyks. Neokortekse atsirado abejonė. Abejonė, vat kai nėra abejonės, smegenys būtent tada sugeba į viską. Na, su tikėjimu yra susijęs dar vienas dalykas, kaip patyrė pats Geredegeris. Na, tai iš gyvenimo patirties mes žinome, kad poveikį sveikatai, kūnui ir gebėjimui išgyti daro ne tik tai, kuo mes sąmoningai tikime, bet ir tai, kuo buvome mokomi tikėti nuo mažens. Tai yra kažkur giliai mumyse pasilikę įteikti įsitikinimai, kurios galbūt apie juos pamiršome ir net nenutuokime. Mes juos vadiname nesąmoningais įsitikinimais ir tų nesąmoningų įsitikinimų mes turime visi nuo pat gyvaikystės. Ir turime prisiminti gyvaikystę, bet ir šita prasme yra labai svarbu. Ir kai įsitikinimų šaknis yra gilios, placebo efektas veikia net ir tada, kai sąmoningai netikime, jog tai suveiks. Va tai buvo išbandyta. Tyrimo gydavėjams, kai kuriems buvo tiesiai ir šviesiai pasakyta, kad jie tikrai gaus placebo, tai yra netikra vaistą. Tačiau šitie tyrimo gydalyviai vis tiek patyrė pastebimas sveikatos pagerėjimą. Veikia pas juos ten kažkur tai giliai esantis įsitikinimas. Tas įsitikinimas yra tas pats, kas tikėjimas, tik ko gero yra stipresnis kaip tikėjimas. Vat esame įvairių lygių įsitikinimo. Yra tokių, dėl kurių mes galime sąmoningai nuspręsti, priimti tuos įsitikinimus arba ne. Bet yra tokių, kurioje yra dažnai nematomi, giliai įsitvirtinę, įdiegti gyvaikystėje ir apie kuriuos mes net nenutuokime, bet jie mus veikia. Bet jie mus veikia. Va. Kiekvienas esame sudėtingų įsitikinimų rinkinys. Įsitikinimų, kuriuos mes gavom iš tėvų, iš mokytų, iš draugų, iš bendra amžių, bei susidarytų iš visokiausių patirčių būtent trauminių
skausmingų patirčių, taipogi iš malonių patirčių. Visos tos patirtys iškirsti teiginiai iš mokytojų, tėvų, draugų, pažįstamo, jie lieka mumyse ilgai ir kaip kokie giluminiai įsitikinimai. Kaip kokie giluminiai įsitikinimai ir mes tokiu būdu esame sudėtingos gyvūtybės ir mums sunkiai sekasi suvokti, kuo mes iš tikrųjų tikime. Nes tas sąmoningas tikėjimas toli gražu nėra visas. Yra tas pasąmoninis, apie kurį mes pamiršome ir net nenutokime, ir kuris buvo sukauptas nuo pat vaikystės, nuo pat gyvaikystės. Na va, ir kalbant apie savosios tapatybės išgydymą, tai reikia suvokti būtent save visą. Na va, ir kai Redekeris patyrė, kad reikia gydyti savąją tapatybę, tai jis, jam iš pradžių buvo gana keblu ir neaišku, kaip visą tai apibūdinti ir kaip tai paaiškinti kitiems, kaip nupiešti tą savaiminio išgymo žemėlapį, kaip tiesią liniją nuo mitybos iki gyvenimo būdo, streso ir meilės, kuris gyvestų į išgymą. Tai jis bandė taip tokią tiesią liniją vesti, bet labai greitai paaiškėjo, kad savaiminis išgymas veikia ne taip. Savaiminiai išgymai turėjo svarbių pasikartojančių modelių, bendrų veiksnių, tačiau lygiai taipogi tame savaiminėje išgyme buvo ir daug priešto. Dideli mitybos pakitimai, mankštos pakitimai, minčių, darbo ir gyvenimo bei meninės pokyčiai yra ko būtiniausia gyvimo procesai. Tačiau jie neapima visumos. Galima imtis visų šitų permainų ir vis tiek nepasveikti, keisti mitybą, mankštintis, kitaip reaguoti į stresus, bet taip pasveikti ne visada. Būtent ne, kai kada nepadeda, o kai kada būtent nepadeda, arba pasveikti, bet ne visiškai. Taipogi, na, galima pakeisti ne visus dalykus, arba netgi nekeisti daugumos, bet vis tiek patirti savaiminį išgymą. Savaiminio išgymo na, pasaulyje plius du, toli gražu, ne visada lygu keturiems. Ten daug tokių netrastų pavandeninių akmenų, srovių, kitaip sakant. Ir savaiminis išgymas yra daugiau negu tam tikrų pasikeitimų sąrašas. Valgykite ten na, daržovės, mankštinkitės, medituokite, mylėkite žmonės ir panašiai ir taip toliau. Juk tiek daug žmonių visą tai daro viską teisingai, kabutėse, ir vis tiek serga. O kartais ir griežtai besilaikantis va tokių drausminančių metodų, kaip mitybos, kaip meditacijos, kaip sakysime, mankštos ir kitų, kaip sakant, tokių sveiko gyvenimo būdų, jie ligoti ir nepasveiksta, nors atrodo daro viską, kad pasveikstų, bet nepasveiksta. Ir va štai čia Redekeris pradėjo prisiminti visus savo tyrinėtus na pacientus ir staiga jis pradėjo na pastebėti, kad kai kurie tie staigiai, spontaniškai pasveikę jo buvę pacientai, kalba apie kažką tokio, apie ką medicinoje dažniausiai nekalbama, net neužsimenama. Kalba apie kažką tokio, kur ką medikai dažniausiai net nemini. Ir štai vienas iš jų taip na, pasakė, kad aš patyriau susitaikymą su savimi. Na, koks medikas apie tai kalba? Patyriau, būtent susitaikiau su savimi. Kitas yra na, pasakęs, turėjau pasiduoti ir naujai išvysti save pačią. Save pačią. Kiti kalbėjo apie savęs atradimą. Dar kiti sakė apie santykių su savimi ir pasaulio keitimą. Tai va čia medicinoje tokios sąvokos, kaip matote, yra nesutinkamos. Ir va, Redekeris sako, susimaščiau, ar didžiausias ir svarbiausias pokytis nebus susijęs su tapatybė. Dabar pagaliau žinojau, ko ieškau. Sunkiai suprantamos ir sunkiai nusakomos, bet labai asmeniškos transformacijos, labai asmeniško pokyčio. Sunkiai nusakomos ir sunkiai nesuprantamos,
labai asmeniško, asmeniško pokyčių, transformacijų. Tai gana yra individualu. Tai yra gana individualu. Va tada jau žmogus yra tapatybės išgydymas, pasirodo, yra bene svarbiausias. Na ir čia tam, kad ta tapatybė būtų išgydyta, tai reikia save gerai pažinti. Tai nuo senovės tas šūkis – pažink pats save. Ir čia labai svarbi asmeninio gyvenimo reikšmė. Tai va, ir Redigeris pradeda kalbėti apie juodąją dėžę. Medicina tai yra dar labai mažai vartojama sąvoka, bet apie juodąją dėžę mes išgirstame, kai vyksta, sakysim, lėktuvo katastrofa. Ir ką tada? Visi ieško juodosios dėžės. Ten, kur viskas surašyta, viskas paslėpta, surašyta, kai jeigu tą juodąją dėžę nesuranta, dešifruoja ir žino, kodėl kokiosgi priežasties įvyko lėktuvo avarija. Tai va, Redigeris taip ir sako, kiekvienas mes turime tą juodąją dėžę. Atminėjau tos įsitikinimus paveldyti iš vaikystės. Jie taipogi priklauso tai juodai dėžiai. Ir ta juodoji dėžiai renka visas žinias apie tai, kas nutinka mūsų gyvenime. Tai prisiminimai, būtent senos emocijos, praeities traumos ir netektis, giliai įsišaknyjusių stresų, ir nerimo, skeveldros, sielvartos, nuoskaudai, kurių būtent mes laikomės įsikybę nuoskaudų, sielvarto mes laikomės kaip įsikybę, kaip vaikas laikosi mėgstamo žaisliukų, dažnai net nesamoningai. Savo pačių įsivaizdavimai ten telpa, kas mes esame, ką sugebame, ko esame gyverti ir kogi nusipelnė, nusipelnė visą tai būtent telpa šitoj juodojoj dėžėj. Žodžiu, visą, kas buvo užfiksuota mūsų asmenybės formavimosi laikotarpį. O pagrindinis asmenybės formavimosi laikotarpis yra kūdikystė ir vaikystė. Vėliau jo tai tokios didelės reikšmės tiek daug neturi, bet va, pati vaikystė, kūdikystė ir vaikystė yra pats svarbiausias mūsų gyvenimo laikotarpis, netgi nėštumo laikotarpis, tas vadinamasis perinatalinis laikotarpis. O kaip mes elgiamės su ta juodąja dėže? Ir daug man paliekame tuos nesamoningus įsitikinimus, apie kuriuos apie kitus ir pasaulį būtent visiškai netyrinėtus. Mes jų netyrinėjame, netidarome tos juodosios dėžės. Atidaryti tą juodąją dėžę yra sudėtinga ir tuo pačiu skausminga. Na, ir kol niekas mūsų stipriai nepaliečia, tai mes tos juodosios dėžės taip ir neliečiame. Tačiau šitoj dėžė nėra vien tik taigi metafora ar simbolis, yra tikra. Ir mokslinis tos juodosios dėžės pavadinimas yra toks numatytojo režimo tinklas. Tai kaip mes veikiam, pagal tam tikrą esančią programą, ir ta programa kyla iš tos jos būtent suderinta su ta juodąja dėžė. Mums nutinkančius dalykus aiškiname savitai ir fiksuojame įvykius taip, kaip jos suvokime. Kaip jos nesuvokime. Ir jeigu mintise mes keletą kartų pergyvename tos pačius įvykius, tą pačią į nuoskaudą arba kažką ir nuolat suaktyviname atmintyje, tai būtent jie taipogi nuolat ir nuolat sukuria mums vis stipresnius tos numatyto režimo jungtis, tos neuronų jungtis. Na, kad būtų aiškiau, kad kai visi mokymės iki mokykloje ir paprastai suolai būna prirašinėti. Ar mokykloje rašinėjote ant suolų? Kai jeigu suolai nauji, tai ten nuglensuoti lygus, ten braukina pieštukų, tai žymės beveik nėra. Tačiau jeigu brauki keletą keliolika kartų tą pačią vietą, to žymės vis ryškėja.
Tai lygiai tas pats darosi ir mūsų neuronų jungtise. Jeigu tas pačias nuoskaudas, tas pačias patirtis, geras ar blogas, pergyvena daug kartų, tos jungtys stiprėja ir ryškėja. Ir jos paskui, kad ir nesuvoktos, jos mus kontroliuoja, valdomus kaip numatytojo režimo tinklas. Ir tai viskas yra juodojoje dėžėje. Ir va šitas numatytojo režimo tinklas yra palyginti nauja neuromokslo idėja. Palyginti į naują neuromokslo, tai yra smegenų apie mokslo idėją. Ir dar nėra bendro sutarimo apie šitą dar miglotą, bet labai svarbią smegenų sistemą. Jai yra priskiriamos įvairios smegenų sritys ir visos jos draugė sudaro tai, ką pašalinis stebėtojas pavadintų asmenybę, arba mes patys savimi, arba ego. Arba ego. Ir neuromokslininkai tai praminė savęs tinklu. Tai neurologinis savęs pagrindas, tai kas mes esame, na galima tai pavadinti mažasis aš. Mažasis aš. Na, tik tai reikia prie šito, ką Redigeris rašo savo knygų, prie tos tapatybės būtinai prijungti dar ir esmingai aš. Tai reikia atsiminti, kad tas numatytojo režimo tinklas nėra viskas, kas mes esame. Daugelis gali taip ir suvokti, tai toli gražu, nėra viskas, kas mes esame, tapatybė kur kas daugiau ir giliau negu numatytojo režimo tinklas, negu ta, tariam, taip na, pavadinta simboliškai juodoji dėžiai. Tai tik planas to pastato, kurį būtent ir to plano, kurį mes išmokome ir įpratome jį laikyti savimi. Ir tas į tapatybę būtinai reikia jungti šitą aukštą aš, esmingai aš, apie kurį labai mažai kas kalba, apie jį kalba tik tai, dažniausiai tik tai vidūnas. Na ir kas yra mūsų šitoj juodojoj gidėžiai? Ir vat kas nutinka mūsų juodojoj gidėžiai, kai vyroje neigiamos, žalojamos arba ribuojančios idėjos? Na va, ir šitie įsitikimai įdaro įtaką smegenų veiklai, smegenų chemijai. Tai va, ir tikimybė, kad susirgsime ir gebėjimai nuo tos lygos pasveikti labai priklausys nuo to, kas ten slypi toj mūsų juodojoj gidėžėje. O kaip iš ten paimti, kad nebūtų išmesti? Turėkit nekantrybės, kaip ten paimti? Niekas be jūsų iš ten nepaims. Gali kai kas jums padėti. Va tai aš į pradžią ir sakiau, prisiminkite vaikystę. Pasikalbėkite apie tai su vyresniais žmonėmis. Tėtė, mama, senelė, kaimynais, giminėmis, pažįstamais. Kokia jūsų buvo vaikystė? Kaip jūs augote? Jeigu žmogus vaikystė buvo sunki, tai aš tą patyriau praktiškai, jo prisiminimai yra vėlesni. Kuo sunkesnė vaikystė, to žmogaus pirmieji prisiminimai yra vėlesni. Tai yra smegenų, kaip sakyt, taktika, smegenys veikia taip, kas žmogui yra labai skauda. Jis stengiasi paslėpti, kad žmogaus tai nežeistų. Tai yra smegenų taktika, kad žmogus galėtų išlikti, kad tas skaudi patirtis jo nuolat ir nuolat nekankintų, bet kol ji nebus iškelta, ji ten ir bus, bet yra paslėpta. Paslėpta. Tai va, tas iškėlimas yra problema. Iškėlimas yra problema. Ekstrasensas kai ką gali pasakyti, jeigu jis tai tikrai mato. Tokių yra žmonių. Bet tai va, geriausia pasitikėti, kaip sakyti, savo aplinką. Giminės pažįstami, na kaimynai. Ir kiek aš pats prisimenu. Jeigu pasinersite į atmintį ir norėsite prisiminti, prisiminsite daugiau ir mažiau, atkakliai stengsitės prisiminti, smegenys išmes. Duosite užklausą, pasąmonę ir išmes. Išmes. Ar, vat kai kurie šitokių metodų naudojasi, vat kažką tai prisiminti, ką dabar aš neprisimenu. Kažkokios tai knygos, na pavardės, arba dar kažkokio tai įvykio, tai aš užklausiu, na pasąmonę, prisimink. Arba net prieš miegą. Ir aš taip po kiek laiko atmintis išmeta. Smegenys dirba, tavo užklausimą vykdo. Užklausimą vykdo. Tai va, ne pas kitus eiti, neskubėti pas gydytojus.
O pirmiausia, pačiam susipažinti su savimi. O mes nesusipažinę su savimi, nu, norim bėgti pas kitus, kad mums kažką tai patvarkyti, mums viskas būtų okei. Nu, tai veikia, tai gal ir veikia, bet labai laikinai. Bet labai laikinai. Reikia ištaisyti tas visas, tas neigiamas, būtent tas neigiamas patirtis. Na va, ir dabar šita juodoji dėžė, tai buvo atrasta atsitiktinai. Naujus atradimus mokslą kartais paskatina klaidos ir atsitiktinumai. Taip dažnai būna. Tai buvo ir 1985 metais, kai kalbos klaida davė pradžią naujam tyrimui. Kalifornijos valstijoje, tai Jungtinėse Amerikos valstijose, veikė svorio metimo klinika. Veikė gana sėkmingai. Ir pacientai ten sėkmingai numesdavo svorį. Tačiau pusė pacientų palikdavo kliniką kaip tik tada, kai rezultatai buvo čia pat jau ranka pasiekimi. Kai svoris beveik buvo numestas. Bet jie dėl nepaaiškinų priežasčių ima ir palieka kliniką niekam ir tiem gydytojam nieko nepaaiškindami. Kodėl? Ir išsiaiškinti padėjo atsitiktinumas. Ten toje klinikoje, kaip ir visur, psichologijoje yra pravedama pokalbis. Tai yra klausimynas. Ištisa eilė klausimų. Ir va tas gydytojas užduoda klausimus, interviu su tuo. Ir jis atsakinėja tuos klausimus, tuos atsakymus, kaip sakant, rašosi, paskui pagal tuos atsakymus daro tam tikras išvadas. Na ir klausinėjantis gydytojas klaidingai perskaitė klausimą. Ir išgirdo, klaidingai perskaitė klausimą. Klausimas buvo toks, kiek jums buvo metų, kai tapote seksualiai aktyvi. Šita pacientė atstatė 18 kilogramų. Tas susikūrė, tas kartą pakartojo klausimą, tą patį klausimą, atsakymas tas pats. 18 kilogramų. Ir moteris apsiverkė. Ir moteris apsiverkė. Va, išlindo. Ir va tai slepia. Va šitokius dalykus niekas nelinkęs pasakoti. O ten turėjo būti, ten iš tikrųjų, jis svėrė 18 kilogramų, kai buvo pirmoji seksualinė patirtis ir aktyvi, tai yra jos giminaitis, ją seksualiai nuo 4 metų išnaudojo. 18 kilogramų. Aktyvi seksualinė. Na, patirtis. Ir va, jie apsiverkė ir tada visą tai papasakojo. Šitokias ir panašias patirtis skaudžias visi linkia slėpti. Visi linkia, ne tik nuo kitų, bet ir nuo savęs. Bet ir tas slėpimas, kurį laiką gelbsti, bet tai niekur nedink. Mūsų patirtis yra mūsų patirtis, mes jų niekaip neatsikratysim. Su jais teks susitraukauti. Prašau. Galima atsikratyti. Galima. Yra ho-pono-pono. Prašau? Ho-pono-pono. O negirdėjau. Čia yra Gavajaus filosofija ir mokslas. Gavajaus? Ir jis kaip tik kalba apie tą vidinį vaiką, kuris skaitosi pasąmonę, ir reikia su tuo vaiku kalbinti ir jam jo atsiprašyti. Visą laiką sakyti, atleisk mane. Jūs turite save, pas save prašyti, kad tas vaikas atleistų jūs už tos mintis žodžius. Paskui aš rusiškai. Rusiškai. Не очень жаль. Прости меня, я тебя люблю, благодарю. Yra daina tokia YouTube. Aš tave myliu, aš atsiprašau, atleisk man, ačiū. Tai čia ir yra ir kita versija. Tai atleiski, tai nėra panaikinama. Tai reikia nuolat kartoti. Ne, čia tu kalbėjai su savim ir ten galima dadėti. Atleisk mane už tų žodžius. Atleisk, bet tu turi ne už veiksmą atsiprašyti, o už tą vidinę jausmą. Ir jeigu tu prašyti, ir ten dar yra pirštukas, mylinas vado. Vienu žodžiu, buvo gydytojas, kuris šitą sukūrė teoriją, ir ten saloj buvo kalėjimas. Toj kalėjime sėdėjo žmonės, kurie užmušė žmonės, jie priskyrė, kad jie nesveiki. Ir tas gydytojas nieko nedarė. Ateidamas, atsisėsdavo prie tų, ten buvo vienas ligonis,
kuris mamą nužudė. Ir jam tai buvo sunku ir jis kol tas mėgojo ir va taip sakydavo. Pasveiko, uždarė tą kalėjimą. Tai pasveik, bet praeities nepakeikė. Kaip? Jie pasveiko. A, o pasveikė, taip, bet tai nemaišykė savo. Kaip tai savo? Nemaišykė, bet aš maišykė. Smegenys išsitrynė tą informaciją. Taip, jie išgyjo, pasveiko, bet patirtis pas jiems liko perkeista. Neperkeista, ištrynė. Neištrynė. Ir išvys, jeigu norit, tas vasaninis žmogus. Šitas žmogus nebebūs žmogumi, jeigu jis pratė ištrinsite. Bus, ta vyksta. Vienu žodžiu, kas yra spontaniškas pagyvimas? Ištrinti iš principo neįmanoma. Aš abejoju, kad gal įmanoma. Informacija visai išlieka amžiai. Jūs kaip sakot, kad perkeista. Tai reiškia, smegenis persikeičia? Kiek smegenis į tą patį dalyką žiūri kitaip. Žiūri kitaip, tą patį dalyką vertina kitaip. O tai kaip su tada praeitėjau? Aš senai žinojau tą metodą, 30 metų, kai prie psichologai sako, vat jūs visas patirtis sudėkite į tą tikrą kavoliuką, tą popierį, tokį maišelį, sukraukite visas patirtis, įsivaizduokite, stovite ant tuolos ir meskite jūrą, tegu jūrą nusineša. Aš ne apie tą sakyti. Čia reikia vieną va šitą sakyti po 500 metų. Tu turi tas pats kaip jūsą. Tokios nepakeisti. Yra tik tai mes, kaip sakyti, keičiam požiūrį. Bet tai o kažkas keičiasi, kai mes pakeičiam požiūrį. Pati praeitis kažkaip pasikeičia tada? Kažkas pasikeičia? Aš žmogus pasikeičiu. Tu tavo požiūris pasikeitė, tu tuos pačius dalykus žiūri kitaip. Ir tiesiog jau ta praeitis nebetrodo tokia baisi, kokia buvo, ne? Taip, ne. Praeitis nebėra tokia. Tai buvo patirtis, tu kitaip jie vertini. Tu supranti mamą, supranti tėtę, supranti savo skriaudį, kad jis darė taip, kad jis kitaip nesugebėjo. Jeigu jūs pradėsite tyrinėti tų smurtautojų, tų prievartautojų praeitį, pamatysite, kad taip yra spaisiai sergantį. Ir tu, kaip jį atleidė jam ir tu, kaip sakai, pakeitė jį požiūrį, kadangi jis pats yra išprievartautojas, buvęs išprievartautojų. Ir va šitokie būtų, mes keičiam požiūrį. Tik tai požiūrio pakeitimas, va jie nėra, tai nusikaltėliai nėra iš tikrųjų nusikaltėliai. Kas yra spaudališkas, kaip jūs sakot, išgyvinimas? Jis taip ir nepaaiškia. O kas jį paaiškia? Žmogus išgyvinimas. O taip ir yra, va spaudališkas ir vyksta. Aš galvoju, kad vadinamas tada, kai medikai nuleidžia ir kažkas ir pasako, mes toliau nieko negali padėti. Medikai nekydo. Jie tik tai... Nu, tai jau galite, bet jie gydo, jie visi pasiūrėti gydo. Nu va. Tai va šitos dalykus reikia tikrai, mes tos pačius dalykus galime pavadinti kitais žodžiais, atrasti kitokį pavadinimą ir atrodo, tai yra kažkas skirtingai. Net yra labai senas metodas kaip žmonija, atrandamas vis iš naujo įvairiuose šalyse, įvairiuose vietuose, įvairiai pavadinamas ir va aš atradau. Nu, jis prisiminė, jis paprasčiausiai prisiminė ir viso žinios mūsų yra prisiminimas. Tai va čia nereikia, taip sakyti, nu, labai sureikšminti. Bet va principas yra tas, kad mes praeitis lieka tokie, kokie buvo, bet aš kitaip vertinu tuos pačius dalykus ir žiūriu ir aš matau plačiau. Matau plačiau ir tą skriaudėją aš matau visai kitokioj šviesoj. Visai kitokioj šviesoj matau. Kad jis kitaip negali, jis nesugebėjo, negalėjo kitaip pasielgti. O štai aš pajutau kažką tokio ir aš elgiuosi kitaip. Ir tas mano kitoks elgesys kaip kokia grandinė, kaip tuomenų kauliukų serija. Vienas kitam mes atleidžiam ir taip išėmė kartu abu. Čia jie abu kartu ir tas skriaudėjas ir tas nuskriaustasis. Agyja abu kartu, o ne taip, kad ten yra skriaudėjai, o čia nuskriaustėjai, ne. Iškyti reikia visiems, nėra atskirų žmonių, nėra atskirų žmonių. Kai mes iškylome į tą patį aukščiausią lygį, įvairiais yra navadinamas devintas rojus, nadevahanas ir taip toliau, ten skirtumai išnykė tarp visų, beveik neskirtų. O mes čia į vazirį gyvenam tokie atskiri, atrodo visiškai skirtingi, mes susipriešinę, tam, kad patirtume tam tikrą patirtį, kad mūsų meilė būtų tikra,
kad mūsų auka būtų tikra, o ne šiaip tik tai tas toks na, lengvas kažkoks tai na, pasiaiškinimas. Tai yra pasivaikščiamas. Ir jeigu žmogus aukuoja gyvybę už kitą ir jis nėra tikras, kad jis po mirties liks gyvas, tai jis vadin, jo auka yra tikra. Jo auka yra tikra. Ir va, tas toks nu, netikrumas, anapusinio pasaulio netikrumas, mūsų sielos pajautimo netikrumas yra na, labai tokia didelė paskata tobulesniam mokymuose, kad mes iš tikrųjų mūsų šitos patirtys būtų tikros, neapsimestinės, neįsivaizduotos, bet tikrai tikros, ta meilė, tas pasiaukojimas būtų tikrai tikras. Va, kylantis iš mūsų pačių, kada mes iš tikrųjų galim atiduoti ir save, ir savo gyvybę. Čia yra sudėtingi na, klausimai. Tai va šitie metodai yra. Ir jie, tik tai jie, sakau, skirtingai pavadinami įvairiausia šalyse ir paskui sakoma, kad tai yra kažkas tai nauja. Ne, čia nieko naujo nėra, viskas yra tas pats, mes vis atrandame iš naujo na, tą patį. Ta pati senovė šitie dalykai taipogi buvo žinomi. Ir va, tai ta pati psichoterapija buvo, bet buvo kitokio, buvo būtent kitokių pavidalų. Tai aš truputį čia aš nukritau. A, tai va, prie šito, prie tų kilogramų, tai 18 šitų kilogramų. Ir va, tai buvo, kaip va, buvo atradimas. Tai buvo atradimas ir paaiškėjo, kodėl pacientai jau svorį meta, atrodo visiškas bus svorio numetimas, už staiga jis ima ir apleidžia kliniką. Na ir tie pacientai paskui pasakė, antsvoris paverčia mane nepastebima. Paverčia nepastebima ir aš noriu būtent tokia nepastebima. Ką tai reiškia? Ten aš ten skaičiau į vieną atvejį, kai vieną moteris su dideliu antsvoriu toj klinikoje numetė didelį, tą didelį antsvorį irgi atrodė visiškai na, kitaip. Ir jos bendradarbis sakė, o kokia tu jauna, jaunėjusi, grakšti, tai gal einam į pasimatymą. Tai sako, aš nubėgau prie šaldytuvo ir valgiau, valgiau, valgiau be sustojimo. Tikslas, kur. Valgiau, valgiau. Tos patirties bijau pakartoti. Ir valgiau, valgiau būtent be sustojimo. Noriu, kad manęs nepastebėtų. Noriu būtent, yra dar tokia knyga, Kūnas mena viską. Lietuviškai, va, tai apie tą juodąją dėžę ten yra daug parašyta. Na, pasirodo, kad taip ir tas pats tinka ir vyrams. Dažnai būna, bet aš tų konkrečių atvejų aš ten nebeprisimenu. Va. Taigi ryšys tarp vaikystėje patirtos seksualinės prievartos ir nutukimo buvo gilus ir, kaip paaiškėjo, plačiai paplitęs. Žmonės priaugdavo svorio beveik tyčia ir tai buvo atsakas į vaikystės traumą. Ir tai beveik nesuvoktas dalykas. Vat kai jau pradeda įgalvoti, nori būti nepastebima, kad į manęs nekreiptų, į mane nekreiptų. Na, dėmesio. Ir buvo pradėtas ilgalaikis tyrimas, kuriame buvo nustatyta 10 vaikų patiriamo streso bei traumų tipų ir pavadino jos neigiamomis vaikystės patirtimis. NVP, beveik kaip bendrasis vidaus produktas, nacionalinis vidaus produktas. Neigiama vaikystės patirtis. Ir per 2 metus jie ištyrė 17 tūkstančių dalyvių, buvo atliekama medicininė apžiūra, apklausa apie gyvaikystę, apžiūrė tavo sveikatą ir taip pat klausimynas apie gyvaikystę. Vat ką aš jums sakiau, patys galite pasiklausinėti apie savo gyvaikystę ir ką jūs prisimenate. Ir nustatyta, kad vaikystės traumas ir dabartinės ligas, ir dabartinės jų ligas sieja tvirti ryšį ir kartą. Tarp tokių sąsojų yra būtent tarp visokiausių patirčių, tokių sąsojų yra tarp tų vaikystės patirčių, tarp visokiausių patirčių ir visokiausių lygų, ne tik tai seksualinių. Ten 10 įvairių neigimų patirčių. Taigi neigimus vaikystės
patirties pagrindas yra smegenų vystymasis vaikystėje. Va tai čia galima eiti į kitą knygą, yra toks Deividas Igelmanas, Iglemanas, jo lietuviškai yra, yra išverstos dvi knygos, smegenis pasakomas apie save. Tuotis ką rašo, kur slypi jaunų smegenų plastiškumo gebėjimo pasitaikyti paslaptis. Visi jauni smegenys, kūdikio smegenys, mažo vaiko smegenys yra kitokie negu saugusi. Kitokie. Su amžiumi smegenų ląstelių nepadaugėja. Saugusi ir vaiko neuronų skaičius nesiskiria. Bet vaiko neuronai yra be ryšių. Mažo kūdikio neuronų skaičius panašiai kaip saugusi, bet jie neturi ryšių. Ir paskui, kai prasideda patirtis, bet kokios patirtis, tarp neuronų atsiranda ryšiai ir stulbinančių greičių. Ir iki 4 metų vaikas tų ryšių turi 2 kartus daugiau negu saugia. 2 kartus daugiau negu saugia. Ir tuos ryšius, kuriuos naudoja, jie išlieka. Visi kiti nunyksta, nunyksta, kaip nenaudojami. Ir va išlieka tie naudojami ryšiai. Tai kokius ryšius mes vaikystėje naudojam, kokias patirtis mes patyrėm. Tai yra šiuolaikinio neuromokslo atradimai. Tai va. Ir pastebėta, kad apleisti vaikai patekė pas įtėvius, iki 2 metų amžiaus jie pilnai iš to išauga. Jos galima pilnai, kaip sakyti, atstatyti, kurie būna apleisti. Puikiausiai atsigauna. Jeigu vaikai įvaikinti iš blogų sąlygų, na, paimti na, vyresnėme amžyje, tai tokie vaikai daro pažangą, bet jau lėtesnė pažanga ir kuo vyresnėme amžyje paimti iš blogų sąlygų, to pažanga yra lėtesnė. Kuo ankstesnė, anksčiau kaip paimti, to pažanga būtent yra na, geresnė. Vat kada jie, tai yra tas skirtumas, kada iš tos nenormalios aplinkos pateko į normalią aplinką. Taigi mūsų supantis pasaulis turi esminę įtaką tuo, kuo mes tampame. O tampame nuo pat gimimo. O ta kūdikystė, vaikystė yra labai svarbi. O apie tai mokslininkai vis tai žino, bet nekalba. Niekas tai ir va daro priešingai, kad ta vaikystės patirtis būtų kuo skaudesnė, kuo traumiškesnė. Vaikus jau iš pat vaikystės traumuoja vaikų na darželius, sakydami, kokia tavo lytis ir taip toliau. Susakdami jam tas galvas. Ir tai, jeigu jis apie tai pradės namastyti, tai tokios patirtis, tos jungtis ir sustiprės. Čia galima bet ką iš to mažo vaikų. Nulipdyti. Jis yra kaip šlapės, šlapio molio nuo gabalas. Ir va todėl vaikystė turi būti normalioj, padorioj šeimoj. Ir tada tik ta aplinka, ta tinkama aplinka ir suformuos tinkamą žmogų. Tai pirmiausia tėvai. Miestelė taipogi ėjo vaikų darželio darbuotojus, įsteigė na darželį, o darželio vaikų nėra. Ėjo na, per namus ir rinko į vaikus. Ir atėjo pas mus į trobą ir kalbinti į vaikų gydarželį. Į vaikų gydarželį aš tik už mamos sijoną ir pasisipė. Aišku, nepaėmė mane. Tai vaikui reikia tam tikros normalios aplinkos, kad galėtų tinkamai susiformuoti. Nes tai tada formuosi tą neįgimą arba teitėm, bet kokie vaikystės patirtis yra pagrindas, yra pagrindas. Tada formuosi šitie neuronų ryšiai. Vaikystėje neuronų ryšiai, kaip sakiau, auga dvigubai būtent greičiau, apie 4-osius gimetus jis jau turi 2 kartus daugiau negu saugia žmogus, o kai saugia, jau tu pusę šitų jungčių išnyksta. Kaip nenaudojam. Vat lieka tai, kas susiformuoja vaikystė, tai yra pagrindas. Tai yra būtent na, pagrindas. Bet ką mes tuolat girdime apie tų mažų vaikų auklėjimą. Jos reikia ypatingai prižiūrėti ypatingose sąlygose, o jeigu jiems pradėsime nuo mažens sakyti kažką, jie priims tai kaip tikrą pinigą ir jie susiformuos tam tikros jungtis ir va tai ten bus ta vaikystės patirtis.
nesuvaukta vaikystė patirtis, jie tokie būtent, jie tokie būtent ir bus. Taigi prievarta ar ne priežiūra vieno tėvo netektis smurto šeimoje regėjimas. Ne, jis gali nepatirti smurto, bet jis regi tą smurtą. Gyvenimas su psichiniu ligoniu, su narkomanu, su alkoholiku. Tai nuolatinis, nors ir nedidelis, lėtinis, emocinis stresas, visos šitos ir kitos na, patirtis išryškė kaip na, pagrindiniai veiksniai, pranašaujantis viską nuo nutukimo iki diabeto, iki vėžio bei širdies ligų. Tai susijęs su tomis vaikystės na, patirtimis. Tai kaip matote, yra... Va, tai kaip sutiko šitą žinią medikai? Savo tyrimą tyrėjai Felitė ir Anda paskelbė 1998 metais. Gydytojai turėjo suklūsti ir įvertinti savo medicininę praktiką. Tačiau dauguma gydytojų tuos tyrimus, šitų dviejų tyrinėtojų, ignoravo arba atmetė. Jei tikėtume šio tyrimo rezultatais, reikėtų iš pagrindų keisti iki dabartinę mediciną. Niekas nenorėjo to žinoti. Aš pasakyčiau, ne tiek mediciną keisti, bet keisti būtent patį žmogaus gimimo ankstyvai laikotarpį. Jam teikti patį didžiausią dėmesį. Šitam ankstyvai žmogaus gyvenimo laikotarpį teikti patį didžiausią. Dabar mes sakome, tai genetika tai priklauso nuo genų. Epigenetika taipogi yra primiršta, nustumta į pelenės padėtį. Epigenetika sako, kad mūsų genai yra tik tai, kas tai yra staklės automatai, kurie gamina tam tikrus genus, tam tikrus baltymus. Tačiau jos reikia įjungti arba išjungti. Ir ta aplinka, tos patirtis, traumos, tos genus vienus įjungia, kitus išjungia. Ir tada jau sakome, kad genai. Bet jeigu mes pakeisime tą aplinką, patirtį, mitybą, ar mintis, ar jausmus, genai vėl bus perjungti. Bus ar nebus perjungti? Bus perjungti, mes imsime pakitimų savo gyvenime, genai patys, mums to net nejaučia, nu nežinant, jie patys persijungs. Taip. Ta mes nuolat perjungime arba išjunginime genus keistami savo gyvenimo būdą. Taipogi mamos vienaip arba kitaip auklėdamos savo vaikus arba prižiūrėdamos vienus genus įjungia, kitus išjungia. Taip. Čia yra faktas. Vienus genus įjungia, kitus išjungia. Va tai priklausomai nuo to, kaip auklė, kaip prižiūri savo kūdikį, savo vaiką. Tai yra epigenetika. Genai yra tik tai tas taklės, kurios gamina tam tikrus genus, bet juos reikia jungti iš jų. Išjungia aplinką, epi. Tai yra kas šalia genų. O arčiausiai genų yra ir mityba taipogi labai svarbi. Ir visa kita, o arčiausiai genų yra mūsų jausmai, mūsų mintis. Va, ką būtent mes patirime. O tie veiksmai, kuriuos mes patirime aplinką ir sukelia mums vienokius arba kitokius pakitimus ir to pačiu tie genai įsijungia arba išjungia. Tai šitie dalykai jau anksčiau buvo žinomi. Dabar epigenetika nustumta į pelenės vietą. Aš turbūt prieš 15 metų apie tai turėjau paruošęs paskaitą ir ten skaidrė buvo dvi pelės. Viena normali pelė, išvaizda, svorio ir sveika, kita pelė. Nutukusi rudos spalvos, serganti neprisimenu kokią ligą, abi turi geną, kuris, tą patį geną, kuris sukelia šitą ligą. Bet viena serga, kita ne. Vienagi maitinama vienu maistu, kita kitu. Pas vieną genas įjungtas, pas kitą išjungtas. Priklausomai nuo aplinkos. Tai apie tai mums nekalba. O sakė, mes jūsų genus paredaguosime, pakeisime, iš vienos vietos perskelsime į kitą. O genas perkeltas iš vienos vietos į kitą, kaip žodis iš vieno teksto į kitą, jis turi kitą prasmę.
jis turi kitą prasmę. Ir vėl seka apgaulė, tai apgaulė, būtent kaip matote, po apgaulės tam, kad genetinė medicina tai buvo neštų didelį pelną ir verslą. Na, vat aš ilgai užsikalbėjau, kaip matote, pusė aštuonių, čia jums prikišau į galvą, čia su buvo sąmonė. Gerai. Tai kas norite dar paklausti, aš jau daugiau? Man tik dar neaišku vienas dalykas. Gerai, ta patirtis vaikystės. Labai svarbu. Patirtis vaikystės, vaikystėje. Reiškia, yra mama, yra tėvelis. Priklauso daugiau galbūt nuo mamos, reiškia, nuo aplinkos priklauso daug tie patyrimai vaikystės, faktiškai. Nes labai, labai mažai priklauso nuo pačio kūdikio, ten vaiko iki 4, iki kiek ten tų metų. Tai pagrindas yra ne tas, kad kaltinti ten mamą ar aplinką, ne, ar kaltinti nėra ko, bet... Išnyko, dabar reikia susigražinti, bet niekas nepasiruošęs tai sugražinti. Apie tai va, rašo Vydūnas savo knygos gimdymo slėpiniai, bet jis ten tik tai ta tokia siaura patirtė, bet yra amerikiečių autorius Josefas Chiltonas Pyrsas, kuris parašęs vaikas knygą Stebuklingas vaikas. Stebuklingas vaikas, taip yra. Magical Child. Kokia ta pavadinė? Ne, tai jos nėra. Ai, tai nėra ko rašyti. Angliškai yra, aš tą knygą esu studijavęs. Aš angliškai beveik neskaitau, man viena tokia mokinė išvertė, kuri anglų mokyklą aplankė. Ten, aišku, aš paskui tikrinausi viską. Tai visi duomenys yra apie tai, kaip vaikas turėtų augti. Visi duomenys yra, visi tyrimai yra, bet jie netaikomi. Tai priklauso labai nuo daug kažkokio tai veiksnio. Vat ypatingai šiais laikais mums reikia būti apsišvietusiais savamokslių keliu. Ne tai, ką mums pateikė, būtent ieškoti va, tos tikros informacijos, tų tikrų žinių. O čia ne visai tikros buvo, kaip čia paminėjo. Ne, ten geros žinios, tai ten truputį, kaip sakyti, ten paskui tik tai su šitie dalykai ateina tokiam gilesniam suvokimu. O šitas kelias, kągi kalbė, tai tikrai yra labai geras, primtinas ir daug kas jį naudoja ne tik na Filipinuose. O tie astronominiai, astrologiniai visokie, čia dalinai. Astrologiniai. Na, astrologija turi tam tikros įtakos ir vaiko ir žmogaus būtent gyvenimo. Kaip ir kosmos? Taip, neverta ne. Visiškai pasitikėti astrologiją, tada tu tapsi priklausomas nuo to, tau kas pasakyta, išpranašauja tau. Jeigu tu patiki, tai tikrai jau taip bus, bet jeigu tu nežinai, tau neišpranašauta, gali ir neatsitikti. Tu turi dar laisvės, tai yra šitą dalyką pakeisti. Vydūnas apie astrologiją sakė taip, menka žmogui veikia žvaigždės. Iškylė žmogus, žvaigždės veikia. Tai tarpusio sąveika yra. Kuris stipresnis, tas tai ir veikia. Galinėjas. Visos galios. Ačiū. Čia galiu aš paklausti. Prašau. Jūs vis kalbat, kad kai nori sužinoti savo vaikystės patirtis, paklausinėti aplinkinių. O jeigu yra tokia situacija, kad, tarkim, aš čia asmeniškai apie save kalbu, negaliu paklausinėti aplinkinių, nes aplinkiniai bet ką šneka, žodžiu, informacija nesutampa, tai kaip mano, aš atsimenu šiek tiek savo praeities, ne, aš turėjau labai sunkę savo praeitį, bet kaip man pačiai išsikapstyti viską. Nežinokit, aš vieni žmonės dabar jau numirė, kur tikrai negaliu paklausti, bet kurie ir buvo, jie visi skirtingai šneka. Supranta, tai... Tai o kaip pat man išsikapstyti tam tikrus dalykus, kaip sakot, išsigyti... Skirtingai šneka, tai visai natūralu. Tai aš žinau. To paties įvykio liūdininkai, jas kalbė skirtingai. Jo, bet kaip man tada atsikasti pačiai tam tikrus dalykus? Tai pat ir atsikasti per laiką. Kaip sakiau, patys tenkitės prisiminti. Tai tiesiog prisiminti, pagalvoti prieš miegą. Aš dariau tokius dalykus, ką jūs pasakojate. Tai aš, jeigu turi, aš dariau tokius. Aš klausiu ne jūsų, gerai? Ačiū. Tas va prisiminimas, sakau, reikia eiti į save.
gali ateiti pas psichologą. Aš labai daug kur nesurėjau, aš tiesiog klausiu jūsų nuomonės. Tiesiog mano nuomonės, aš tokių dalykų... Nieko tiek psichologai. Reikia pačiam eiti į save. Tai yra tikras kelias, kad tu... Tarkim, tos klausimus, kaip jūs rašinat, kaip jūs pasakot. Nu, tarsim, kadas paklausti, išsikelti tą klausimą, kad ateiti. Nu, kaip? Reikia tiesiog gilintis į save, stengtis, atsiminti, eiti, panirti į save, atsipalaiduoti ir keliauti į tą vaikystę. Keliauti pamažu, iš karto nepavyks, aš. Man daug pavyksta. Ką? Man daug dalykų pavyksta, aš esu labai daug pražintų darbės. Jau pavyksta. Nu, dėl to matyti, jie... Tai va čia skirtingai nuo žmogaus. Nuo požiūrio. Vienam tai pavyks, ganagi lengvai, kitam jie labai sunki. Vat jeigu jūs pabandysite šitą atsipaladuoti ir prisiminti, na palaipsiu, tai yra regresinė hipnozė, tai jūs pati savo darysite tą hipnozę. Bet žiūrėkite, aš prisimenu, kas man baisu, nepatinka, ne, tai aš galiu pakeisti, kaip jūs pašenčinėte. Jūs galite tą patį išgyventi kitaip, su kitu kožiu. Va. Su kitu aš kažką panašaus darau, tik taip pat, kad leisdama, suprasdama tą įvykį, tėvus suprasdama, kitus žmonės, skriaudėjus, pagalvoti, o kas jos veikia, kodėl taip elgėsi ir panašiai. Tad iš tikrųjų taip reikia eiti po to. Jo, tai man matyti reikėjo to tokio patvirtinimo, kad tai, ką aš darau, darau gerai. Nu, taip. Žinau, aš labai daug visokių praktikų dariau, bet ir tas mantras kartojo, nu, labai daug visko. Bet man labai padeda afirmacijos ir dabar supratau, kad tai, kas yra perprogramas, kaip jis sako. Nu, pakeitimas savo sampras. Nu taip, tai va, tai iš tikrųjų save prisiminti yra sunku, bet kai kam tai atseina ir lengviau. Nu, va, tų žmonių liūdimų jų visai, nu, netmeskite. Bet aš žinokit, nebeturiu kieno klausyti. Sakau, dabar visi išmirė, anksčiau, kai klausiau, visi sakydavo skirtingai ir visiškai net ne patys dalykai. Skirtingai, ką padaryti. Tiesiog, aš suvokiu, kad žmonės, kiekvienas mes patiriam per save, papasakom, bet žinot, nu, aš niekada negavau to gryno produkto. Tai tiesiog supratau, kad galiu patišti, kad ką aš supratau. Tam tikras laikas ir žmogus tą patį įvykį jau kitaip prisimena. Mes ir patys tą patį įvykį jau kitaip traktuojam, kitaip suprantam, o po truputį. Aš nesenai skaičiau knygą apie atmintį. Dabar neatsimenu, kaip ta knyga vadinasi, bet ten grinai šneka apie atmintį ir kaip mes iškreipiam savo atmintį. Nu, per laiką. Mums kitaip atrodo, negu mes atsiminėm. Tai va, ką jūs kalbate? Kodėl iškreipa? Ne, tai nėra iškreipimas, tai yra kitas požiūris į tos pačius dalykus. Va, jis geriau pasako, kitas požiūris. Nevadinkite iškreipimu. Nu, aš kitaip žiūriu. Buvo įvykiai, bet aš kitaip žiūriu į tos pačius dalykus. Suprantu. Ačiū labai. Labai labai.